CIF LKL atkrintamosios tęsiasi ir Kauno Žalgiriui bei Klaipėdos Neptūnui jos prasideda. Vakar Jonavos IBET savo aikštelėje priėmė. Tokių šansų? Spuja. Ir čia Janavičius labai lengvai prasiveržė aukštą trajektoriją. Dalykas su šia komanda ir į LKL finalą buvo pavykę išeiti. Ir Eurolygoje žaisti ir žaisti sėkmingai, bet kažkų nei vieno kito net arti nėra. Nybau, ir čia skrisim, žinau, kad galim, surasim kelią. O Džošas Nybau, Navičius. Žalgiris energingas gynyboje, tai matom aplika akimi. Jogėla, efektingas verždamas iš rungalinė. Po daugiau nei 6 tritaškius per rungtynės metą jis. Ir dabar dar kartą pila iš toli. Jokavičius, Milaknis, laisvas, 3 taškai. Viskas. Kūnas pasirodė aikštelėje. Eilinės atkrintamosios Žalgirio kapitonui. Kokį tritaškį. Jogėla prieš strėlnieką, ieško Gailiaus. Gailius meta per Milaknį, aklinai atrodo uždarė Milas Gailiaus. Stipresnių replių ir nesugalvosi. Lovernas su Jankūnu suspaudžia Jusiko Mažeika. Botaikas. Jankūnas. Lukošiūnas, taigus metimas ir dar vienas Lukošiūno tritaškis. Klaidas. Ir vėl nesikuklina. Panevėžyje Juventus įpusėjus pratesimui pirmauja 5 taškais. Oho. Oi, koks geras perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Savo pirmuosius taškus pelnė visai neseniai. Ir Janavičius čia žaidė dabar kauniečiai. Sekundės. Gera Želionio gynyba. Ir koks mus. Gailius paliekamas, kad atakuotų Milaknį. Ir gera buvo. Lukošiūnas. Ir tai yra karjeros Žalgiryje rekordo pakartojimas. Laiko dar labai daug, geras perdavimas Želioniui per Loverno rankas, kamuolys krepšyje. Žulvo apako dėl tokio perdavimo. Ulanovas. Oi, ką dar prieš tave. Nybau, uždarytas, be pražangos. Janavičius, nėra pražangos, yra taškai. Pranašumas dar ne visada reiškia, jog tai pusė iki galo apiplėšė. Janavičius ir Jusikas Ulanova. Gailius greitajame puolime iš toli. 3 taškai. Žalgiriui lieka 7/4 minutės. Nybau iš viršaus. Labai reikėjo Žalgiriui. Janavičius nemeta iš toli. Neiki. Matas Jogėla dar porą sekundžių meta iš toli. Metimas netaiklus. Žalgiris laimi pirmasis ketvirtfinalio rungtynes. Bet pagarba. Didžiulė pagarba Klaipėdos Neptūnui.